Higienos kursų eiga. Militra LT puslapyje pasirenkame skiltį mokymai ir spaudžiame mygtuką Higienos mokymai. Šiame puslapyje pasirenkame mums reikalingą mokymų programą ir pasirinktą produktą įsidedame į krepšelį. Ta galite padaryti paspaudus mygtuką įdėti į krepšelį arba atidarius produktą ir spustelėjus mygtuką produkto aprašymo apačioje užsakyti. Produktą įdėjus į krepšelį spaudžiame mygtuką peržiūrėti krepšelį. Pasitikrinę, jog pridėjome mums reikalingą mokymų programą, tęsiame atsiskaitymą ir spaudžiame mygtuką mokėti. Užsakymo formoje nurodome asmeninius duomenis, vardą, pavardę, telefono numerį, elektroninį paštą ir gimimo datą. Atkreipkite dėmesį, kad nurodyta informacija būtų teisinga. Sekančių žingsnių pasirenkame mokėjimo būdą ir sutikę su mokymų teikimo sąlygomis spaudžiame mygtuką apmokėti. Iš karto po šio veiksmo sistema jus nukreips į jūsų banką apmokėjimui. Atlikus mokėjimą ir sugrįžus pas pardavėją, matysite savo užsakymo informaciją. Peržiūrėti paskyrą galite spustelėję mygtuką Mokymosi erdvė. Pradėti mokymąsi galite paspaudę ant kurso pavadinimo. Atidarius kursą, susipažįstame su kurse pateiktomis temomis. Atidarome pirmąją temą ir susipažinę su pateikta informacija, spaudžiame mygtuką Baigti. Norint sugrįžti į ankstesnę pamoką, spaudžiame mygtuką Ankstesnė tema. Paskutinė mokymų tema ir žingsnis – testo laikymas. Norint pradėti testą, spaudžiame mygtuką Pradėti praktinį testą. Šį testą sudaro vos vienas klausimas ir tik teisingai atsakius į šį klausimą galėsite pereiti prie teorinių žinių patikrinimo testo. Išlaikius praktinį testą, spaudžiame mygtuką Tęsti. Na ir paskutiniu žingsniu laikome teorinių žinių testą. Perskaičius klausimą, pažymime mūsų nuomonę teisingą atsakymo variantą ir spaudžiame mygtuką Kitas. Atsakius į paskutinį klausimą ir paspaudus mygtuką Baigti testą, savo įrenginio ekrane pamatysite laikyto testo rezultatą. Sėkmingai išlaikius testą, pažymėjimas netrukus jums atsiunčiamas elektroniniu paštu. Nepamirškite išsisaugoti pažymėjimo savo įrenginyje.